Valio. Šį šūkį ištarė net 10 Klaipėdos universiteto studentų visuomeninės veiklos apdovanojimų laureatai. Metų organizacija, metų atradimas, universiteto siela. Tai tik keletas nominacijų, kurių laimėtojai ir buvo paskelbti pirmosiuose Valio apdovanojimuose. Šių apdovanojimų idėja kilo Klaipėdos universiteto laisvalaikio paslaugų centro veiklos koordinatoriui Dariui Rėkiui. Kilo iš karto idėja suburti visas Klaipėdos universiteto studentiškas organizacijas, kolektyvus vienam bendram kažkokiam metų įvykiui, metų renginiui, kurio visi aktyvūs studentai lauktų tiesiog, ir aš tikiuosi, kad šitie apdovanojimai taps kasmetiniai ir duos postumį studentų aktyvumui Klaipėdos universitete. Pasak sumanytojo, šie apdovanojimai turi keletą tikslų. Kreipti dėmesį tos studentus dėstytojus, kurie iš tikrųjų yra visuomeniški, jie aktyviai dirba be kažkokio papildomo atlygio ir tuo pat metu paminint, apdovanojant tuos nusipelniusius žmonės, atkreipti dėmesį tų žmonių, kurie galbūt galvoja irgi kažką tai daryti. Tai tarsi turėtų paskatinti studentus burtis į organizacijas, daryti kažkokius gerus darbus universitete. Tai savotiška tokia edukacija studentų. Kandidatus Valio apdovanojimams galėjo siūlyti kiekvieno fakulteto bendruomenės nariai. Komisijos narė, Klaipėdos universiteto studentų sąjungos prezidentė Diana Mickutė prasitarė, kaip buvo renkami laureatai. Komisijos nariai slaptai balsavom ir po to sudėjo rezultatus, paskelbėm viešam balsavimui į 3 nominantus. Metų pavyzdys. Ši nominacija atiteko Klaipėdos universiteto pedagogikos fakulteto dėstytojai lektoriai Irenai Bučinskienei. Universiteto laimėjimų pripažintas jau ne vienam gerai žinomas pianisčių Adelės Daunoravičiūtės bei Kristinos Budvytytės duetas. O universiteto siela pripažinta aktyvi, linksma, bei kiekvieną šeštadienio rytą TV6 eteryje besišypsanti laidos universitetai LT vedėja Karolina Etnerytė. Visus susirinkusiuosius į apdovanojimų ceremoniją pasveikino Klaipėdos universiteto mišrus choras Pajūrio Aidos, meno vadovas docentas Algirdas Šumskis. Klaipėdos universiteto menų fakulteto dainavimo katedros studentai Saulė Petrauskaitė, dėstytojas profesorius Eduardas Kaneva ir Tadas Jakas, dėstytojas lektorius Mindaugas Gylys. O linguoti į taktą pakvietė Klaipėdos universiteto tautinio meno ansamblis Vytinė, meno vadovė Irena Petrulionienė. Na, o kas tapo metų atradimu, metų projektu bei savanoriu, kam įteiktos padėkos, metų iniciatyvos bei kitos nominacijos, sužinosite jau kitose Universitetai LT laidose.